gražu, viskas gerai. Iš pradžių atrodė, kad reiks čia su Janiu meruoti sekundę, bet žiūriu, antrą kartą važiuojant, nes turim tą tokią persvarėlę nedidelę. Tai svarbiausia, miške dabar neprisidaryti reikalų, nes tenai bus ta lošiančioji korta, kas iš vis lieka ralyje, kas jau nebevažiuoja. Tai kol kas tai viskas atrodo gerai, be jokių problemų. Kaip pačios tasos? Labai greitos, antroji buvo ir lėtesnių sekcijų, bet šiaip tai tokios darbinės, aišku, daug ir tokių tiesiųjų, kur tramplinai skyli kaip Boeingas, bet šiaip viskas taip smagu.